Jeigu susistemintume visus klausimus, kuriuos mes išgirstame pasibaigus laidai, tai pagrindinis klausimas – kaip padėti savo širdžiai ir savo kraujagyslėm. Profesorė, esate sakiusi, kad iš tyrimos kraujagyslės galima nuspėti netgi žmogaus amžių. Didžiausia bėda būna ta, kai mūsų, sakykime, daktarai atlikdami širdies vainikinių kraujagyslių angiografiją pasako, oho, kiek daug pakitimų, kaip seno žmogaus. O pasižiūri į dokumentus, žmogus yra jaunas, apijaunis, tačiau kraujagyslės labai labai pažeistos. Kraujagyslės procesas tikriausiai jau daug sykių yra kartota, pakartosiu dar vieną kartą, prasideda labai labai anksti ir labai labai nebyliai. Kuo daugiau rizikos veiksnių ir kuo yra blogesnė mūsų gyvensena, tuo tas procesas prasideda anksčiau. Dabar jūs sakot nebyliai. Aterosklerozė yra pavojinga tuo, kad dešimtmečiais ji yra nejuntama. Ji yra labai klastinga. Didesniai pusiai pacientų susirgusių miokardų infarktų arba mirusių nuo miokardų infarktų, visa tai vyksta staiga, be jokių perspėjančių požymių. Čia ir yra didžioji bėda, todėl kad kraujagyslės jos tarsi sukaupia visą mūsų neigiamą informaciją, tai yra mūsų gyvensenos įvairius blogus dalykus ir tik tai po kelių dešimtmečių dažniausiai visa tai prasiveržia liga. To, kol kraujagyslė yra švari, švariam senelėm, kraujas teka lygiai, jokių simptomų nėra, tačiau pradėjus formuotis ateroskleroziniai plokšteliai, ilgus metus žmogus gali visiškai nieko nejausti, todėl kad kraujo tekmė vis dar yra pakankama, nežiūrint to, kad kraujagyslė senelėje jau yra aterosklerozinė plokštelė, kurios centre yra cholesterolis. Aterosklerozinės plokštelės esmė yra cholesterolinė širdis ir kuo jinai didesnė, kuo jinai riebesnė, tuo yra blogiau. Ir kaip matot, po eilės metų, po keliolikos, netgi po, sakykime, po poros dešimčių metų, gali staiga organizme įvykti katastrofa. Tuomet, kai ta aterosklerozinė plokštelė yra tiek didelė ir tiek pikta ir dažniausiai nestabili, plyšta, iš jos pasipila cholesterolinės masės ir kitos medžiagos ir kraujagyslė užsikemša trombų per 14 minučių labai labai greitai. Visa tai įvyksta žaibiškai. Tuomet ką mes turime? Turime miokardo infarktą, turime insultą ir ačiū Dievui dabar daugam galime jau padėti, jeigu laiku atvyksta į gydymo įstaigą. Pagrindiniai faktoriai, kas žaidžia mūsų kraujagyslės. Tai yra padidėjęs kraujospūdis, tai yra padidėjęs cholesterolio kiekis kraujyje, tai yra rūkimas, tai yra netinkama mityba, mažas fizinis aktyvumas, nutukimas ir be jokios abejonės cukrinis diabetas. Ir netgi ne pats cukrinis diabetas, bet ir prediabetinės stadijos. Tai yra šiaip padidėjusi gliukozės koncentracija kraujyje. Seni žmonės visą laiką sakydavo, kad kraujagyslės galima valyti liaudiškomis priemonėmis. Aš noriu pabrėžti vieną labai labai svarbų dalyką. Kai liga jau yra, kai liga diagnozuota, tuomet būtini yra vaistai. Kol ligos dar nėra, kol žmogus tik tai taiko savo profilaktinės priemonės, tuomet iš tikrųjų mes galime be jokių vaistų savo riziką mažinti maistu, tinkamais maisto produktais ir kai kada tinkamai parinktais maisto papildais. Trys viename. Česnakas, gudobelė, paprastasis amalas. Ką jie daro, kaip jie padeda mūsų sveikatai? Česnakas yra daržovė, kuri yra žinoma labai senai, kuri žmonės vartojo ir kaip antibakterinė priemonė, ir kaip gydomąją priemonę, stiprinančią širdį, valančią kraujagyslės. Tikrai džiaugiuosi, kad ir šios dienos farmakologai tikrai patvirtina česnako veikimą. Tai yra, česnakas tiek skystina kraują, tiek mažina aterosklerozinių plokštelių nusėdimą ant kraujagyslių. Amalas taip pat yra reikalingas mūsų kraujotakai. Jisai mažina kraujo spaudimą, daro kraujagyslės elastingesnės. Gudobelė taip pat pagerina miokardo darbą, pagerina deguonies patekimą į miokardą. Taip pat yra labai reikalingas širdžiai ir vitaminas E, kuris kartu su česnaku yra labai stiprus antioksidantai, stiprinantis taip pat širdį. Tad maisto papildas česnakas plus amalas plus gudobelė plus vitaminas E padeda palaikyti normalią kraujotaką, naudinga širdžiai ir kraujagyslėms, padeda palaikyti normalų cholesterolio lygį, palaiko kraujagyslės elastingas ir, kas yra labai svarbu, bekvapis ir atsparus skrandžio sultims.